Caí nela ao quê? Лика сина ты хаотишкой грейтой, Arba ta prisitraukia kiaušinį išverdai ir duona paskrūdus jau kvepia. Tik vieno dalyko beprotiškai laukiu, kada susitiksiu aš su tavim, o tavęs kaip nėra, tai nėra. O tavęs kaip nėra, tai nėra. Laikas bėga taip chaotiškai greit. Gal mokesčių sąskaitas, laišką man stoliu ir tūkstančius pasiūlymų pirkti, gal visai nereikalingų daiktų. Kiekvieno dalyko beprotiškai laukiu, kada susitiksiu aš su tavim, o tavęs kaip nėra. Kaip nėra, taip nėra. Kai nelaukiu, laikas lėkia taip kaotiškai greit. Ir trenkia per kūnas iš gėtro dangaus, ir prakiupo pavasarinė liūdis, ir permerkia naują kostiumą, ir prisėmi brangius batus. Tik vieno dalyko beprotiškai laukiu, kada susitiksiu aš su tavim, o tavęs kaip nėra, taip nėra. O tavęs kaip nėra, taip nėra. Vieno dalyko beprotiškai laukiu, kada susitiksiu aš su tavim, o tavęs kaip nėra, taip nėra. Sign.